Kada Lietuva turės savo pirmą Mišelino žvaigždę? Tai kaip paprastai pamatuoti reklamos efektyvumą? Kiek lėktuvas, va, pavyzdžiui, šitas kainuoja pinigų nusipirkti tokį? Kaip mano vienas pažįstamas sakė, šitas verslas yra pagal sunkumą antras po aviacijos. Ne visa toli gražu reklama, bet dalis reklamos labai smarkiai įtakoja kultūrą. Kiek teisybės yra tame, kad lėktuvas gali skristi su vienu varikliu? Tarkime, sugalvojom, kad mes norim atidaryti rytoj restoraną Tauragėj. Kiek pinigų tam reikėtų pasiruošti? Va, jūsų inžinieriai iš naujų detalių sugebėtų lėktuvą nuo nulio surinkti. Kas tau yra idealus darbuotojas, už kurį mokėtum tiek, kiek jis paprašytų? Skiriasi darbuotojas, kuris dirba ir kuris vaikšto į darbą. Koks fast foodinis tinklas tau labiausiai patinka? Aš nežinau, apie ką mes kalbam. Vandenį mūsų projektui tiekia Vilniaus savivaldybė. Gražu, ne? Tokie vaizdai iš tikrųjų Kinijoje jau yra nebe išimtis, o dažniau aksioma tampantis miesto centrai. Bet aišku, dar yra likusi ir tokių vaizdų, kaip pavyzdžiui, va šitas. Galime ir tokį vaizdą pamatyti iš tikrųjų. Čia truputėlį pavažiavęs toliau nuo centro yra irgi typical China. Taip, tai yra mūsų ketvirtoji laida. Ir pagalvoju, kad visai smagu ar net ironiška būtų ją pradėti šalies, kur YouTube'as yra uždraustas. Kokia tai šalis? Kinija. Mes su kolega esam netoli Šanchajaus. Atvykom čia 3 dienom, todėl ant mano akių greičiausiai matosi toksai lengvas patinimas su pavadinimu jetlagas. Ne tai, ką jūs pagalvojate. Nu, apie Kiniją trumpai galiu pasakyti. Laida nebus apie Kiniją, nors galit komentaruose parašyti po šito video, ar jums būtų įdomu sužinoti, kaip lietuviai daro video, kokie čia verslo niuansai. Bet pagrindinė žinutė turbūt, kurią mes gavom, ir tai yra jau kelių metų senumo žinutė, kad Kinija tikrai nebėra pigi šalis ir pagrindinis stereotipas yra greunamas. Jeigu pas mus normalus salesas uždirba apie 1,5 tūkstančio eurų, tai Kinijoje toks salesas uždirba apie 5 tūkstančius dolerių. Tai matyt tokia ta pagrindinė žinutė. Tai tiek. Ir mes pradėjom savo 4 laidą. Gerų jiems peržiūrų. Taip, ir tai yra Vilnius, Lietuva. Ir mes toliau nagrinėjom lietuviškus verslus. Ir šį kartą mes turim aviaciją, reklamą ir restoranus. Žiūrim. Labai įdomu, kai lietuviai daro tarptautinį verslą. Ir šitas verslas iš tikrųjų yra apgaubtas tam tikra paslaptim. Nedaug mes apie jį žinom, nedaug suprantam, iš kur jie uždirba pinigus, bet su šituo verslu praktiškai kiekvienas iš mūsų yra susijęs. Susijęs, kai kur nors keliauja, atostogauja ar skrenda verslo reikalais. Tai kompanija, kuri remontuoja lėktuvus. Šiandien PSFL Technics. Gerą dieną, Žilvinai. Labą dieną. Erikas. Žilvinas, malonu. Galim prasėti, parodysit truputėlį, kuom iš čia gyvenat. Gerai, prašom. Esam Karmėlavos oruoste. 2 angarus turi Vilniuje. Kaip mes vadinam, seną angarą ir naują angarą. Tas pirmas angaras Vilniuje pastatytas 1972 metais. Aha, senas jau. Labai senas. Antras angaras pastatytas 2007. O šį angarą Kauno atidarėm 2014 metų vasario mėnesį, įvažiavo ir įdėjo pirmas lėktuvas, kur pradėjom remontą. Iš principo, manau, kad šiai dienai esam tikrai toje situacijoje, kai galim konkuruoti su visom pasauliniam kompanijom. Nebijom, mes jų iš principo jaučiam, kad dabar mūsų labiau pradeda bijoti. Pinigai, kurie yra išleidžiami lėktuvo remontui, tai yra iš tikrųjų įspūdingi. Ir, sakėjim, taip, nu, kad suprasti aviacijoje, ten 100 000 eurų, tai yra ne pinigai. Kokia vertė maždaug šito lėktuvo? Matot, naujas lėktuvas, sakykime, Airbus 320 su varikliais kainuoti gali 50-60 milijonų dolerių. Naujas. Naujas. Sakėjim, dėvėtas, tai, nu, kad suprastumėt, didžiausia vertė dėvėtam lėktuve yra varikliai. Sakėjim, pavyzdžiui, sakėjim, varikliai gali kainuoti 8 milijonus dolerių, 2, o pats airframe'as, tai yra, nu, korpusas, fiuzeliažas gali kainuoti, pavyzdžiui, 2. Ir jeigu pažiūrėti, sakykim, komercinių orlaivių priežiūros rinką pasaulinę, už 17 metus yra skaičiuojama 72 milijardai dolerių. Priežiūros verslas. Priežiūros, jo. Visų lėktuvų, komercinių lėktuvų priežiūros rinka 72. Tokia ta būtų situacija. Nu, labai įdomu. Kiek čia žmonių dirba šitam angare iš viso? Arba šitam padaliny, kaip čia jūs? Sakykim, taip, mes turim kelias pamainas.
Ir bendroji sumoje, jeigu per Vilniaus ir Kauno angarą, tai yra virš 400 žmonių. Jie skirstosi į tokius tris lygius. Pirmas lygis, tai vadinamas sertifikuojantis personalas. Tai yra žmonės jau su patirtim, su tam tikrais sertifikatais, nesileisiu detalės, ką jie reiškia, su tam tikrais sertifikatais, tam tikrais leidimais, atlikti darbus ir padėti parašą, patvirtinti, kad tas darbas yra atliktas tinkamai. Tada antras lygis yra mechanikai, pas mus yra level 1, level 2. Tai level 1 tai yra žmogus, sakykime, atidirbęs metus laiko angare, gal net mažiau metų, jis gauna autorizaciją, praeina tam tikrus mokymus, jis gali dirbti pačius paprasčiausius darbus po priežiūrą. O level 2 tai yra antras lygis mechanikų, kurie gali patapti mažiau po 3 metų darbo. O sertifikuojantis personalas nu minimum 5 metai, jeigu tau gerai sekasi. Supratau. Iš principo taip žmonės nu įgyja patirties taip kokių 6-8 metų darbo jo angare su lėktuvais ir jeigu dar su aviaciniu išsilavinimu. Tai tada nu, jau patampa žmonėmis, kaip sakoma, jau taip ir uždirba, jau pradeda uždirbinėti tokius pakankamai neblogus pinigus. O taip, kad suprasčiau, jūs skaičiuojat, va, įvažiavo lėktuvas per vartus ir kas čia, valandinis tarifas prasideda? Valandinis. Valandinis. Jo, mes parduodam žmonių laiką. Ir kiek grubiai kainuoja va, įvaryti lėktuvą? Menaurus, mes skaitavom menaurą. Tai, sakim taip, viena valanda, kurią mes pardavinėjom savo mechaniko, yra nuo 42. Taip, 42-45 eurai. Čia už žmogą, ne? Už žmogų. Bet žmogus, žmogus kiek vienas žmogus, kiek žmogus? Sakėjim, jeigu lėktuvą mes darom tokį tipinį sičeką, nu sičekas yra tam tikras patikrinimas remontas lėktuvo, kas grubiai kas 2 metai, tai dirba 35 žmonės. Kiek teisybės yra tame, kad lėktuvas gali skristi su vienu varikliu, kai jį sugenda? Yra. Yra, gali skristi. Boeingas, jeigu vienas sugedo, gali su vienu lėktuvu parskristi kažkokią atstumą, ne? Taip yra paskaičiuota. O būna lėktuvo korpuse, nežinau, įtrūkimų ten kažkokių? Būna. Na, man konkretus yra atvejis jau prie manęs, Techniks yra buvęs, kai atskrido lėktuvas Aerofloto iš Maskvos, reisinis lėktuvas su keleiviais, ir mes kadangi teikiam lininio aptarnavimo paslaugas, tai lytinis aptarnavimas, tai reiškia lėktuvo patikra prieš kiekvieną skrydį. Ir jis atskrido vakare. Mes per naktį turim patikrinti ir jis ryte turi skris. Ir mes radom korpusę, ten prie bagažo skyriaus, maždaug nu, kokiu, taip, 15 cm ant 12 tokio dydžio skylę. Ir aišku, mes sustabdėm, ta prasme, lėktuvas kitą rytą neįskrido. Ir kai buvo peržiūrėtos video, sakėjim, oro uoste Šeremetyvo, kas atsitiko, tai atsitiko toks dalykas, kad buvo žiemos metas, puga, ir tas toks pakelėjas, kurio per jo pagalbą yra kraunamas bagažas, nu, sakykim, operatorius padarė klaidą ir įlaužė, sakykim, korpusą. Nu, ir matyt per pūgą nepastebėjo, pakrovė bagažą ir nuvažiavo, prasme. Ir vat, nu, tas buvo tas užfiksuotas atvejis. Žodžiu, iš principo labai atspari mašina, ne? Atspari. Nu, tose aviacija yra, nu, lėktuvai yra saugiausia oro, tai transporto priemonė apskritai. Aš kažkur girdėjau, labai griežtai yra reglamentuojama, labai griežtai yra reglamentuojama visa veikla. Ir bet koks, sakykim, veiksmas, kuris atliekamas su lėktuvu, jis yra taip dokumentuojamas, kad galima atsekti atgal, vadinamas toks išreiškimas back to birth. Nesvarbu, ar tai būtų komponentas sumontuotas, ar tai, sakykim, koks technikas atliko kažkokius tai darbus, tai viską galima atsekti. Tu girdėjęs, kad atliekamas yra sparnų testas, sparnai netgi sulenkiami virš korpuso viršuje. Čia teisybė, ar ne? Jo, tokių testų mes neatliekam. Aha. Tokius testus atlieka gamintojai, kaip sakėme, inžinieriai skaičiuodami jau apkrovas. Nu, dėl sulenkimo viršui gal nepasakysiu, bet apkrovos tikrai labai, kaip sakyt, skaičiuojamas su labai didelė atsarga. Ir sakėme, tikimybė, kad lėktuvui skrendant ten, nežinau, bus kažkokia ta audra ir nuluš sparnas, nu, jinai yra nulinė. Supratau, kad žodžiu, kad suluš lėktuvas ore, tai nėra šansų daugiausiai. Dėl ko šiaip iš principo įvyksta daugiausiai? 95% tai yra žmonių pilotų klaidos. Pilotų klaida, ne? Tai jos daromas yra kada arba leidžiantis, arba pakylant. Kai skrendi jau klaidų, ten gal mažiau, ar ne? Nu, būna atvejų įvairių. Ir mygtuką netą nuspaudžia. Ta prasme, nu visi esam žmonės. Sveikas, Egidė. Sveiki, malonu matyti. Šiandien esam iš tikrųjų labai laukiau šito susitikimo ir derinomės gana ilgai su Egidijom, neslėpsiu. Atsiprašau. Užimtas žmogus, vis tik 8 restoranai, 120 žmonių yra ką veikti. Tai užeisim į svečius, aprodyk savo restoraną. Tai va, čia ir toks mūsų barelis, čia, nes kadangi čia yra didelė salė, mes čia aptarnaujam
po 400 pusryčių kartais. Ar pas jūs restorane yra kas nors tokio, kas nu, pas jūs būtinai visada tavo restoranuose, mes visada tai atrasim? Tai va, ledo sala. Tai netgi Raize mes turim iš tiesų japonų vietoj, mes turime, pirmiausia, mes turim šaldytuvą vyno ir mes turbūt vienintelį... Parodėsite, ar ne? Tai va, yra, va, kaip tik tai ten didesnis, nes šiaip dažniausiai suši vietose nėra vyno. Nu, arba jeigu yra, tai mažose buteliukose, žinai, o mes turim gal kokių 20 rūšių vyno. Iš principo, ką mes pradėjom gal vien iš pirmųjų daryti, kad mūsų tikslas yra viską daryti patiems. Mes labai daug perkam šviežios žuvies, kur yra su kaulu, kad patys nusikaulinam, iš kaulų verdam sultinius, taip, tas pats ir su mėsom. Mes turim rūkyklą, mes turim džiavinimo spinteles, viską. Ta prasme, mes maksimaliai produktą paruošiam patys, neperkam kažkokių pusgaminių. Dar vyksta rinkimai, ar ne, kasmet Lietuvoje ten geriausių restoranų. Čia kiek objektyvų, tai čia turi realiai tas vertės, ar tikrai tai yra geriausias manau, restoranas? Kad... Vėlgi, čia kaip vienas žinomas šefas pasakė, kas aš toks, kad nuspręšiau, kokia spalva pasaulyje dabar taps trendu, arba taps metų spalva. Mhm. Nes skoniai skirtingi yra, bet be abejo, tame yra labai daug gerų dalykų. Aišku, kas nepatenka į 30-uką, bet vertina save labai aukštai. Tai yra vienas būdas arba persvarstyti savį iš naujo, ar tikrai aš toks jau vertas, nes jeigu tu lieki nepastebėtas, vadinasi, kažką darai negerai. Kuris geriausias yra tavo restoranas? Dabar praeitais metais mūsų buvo Dainas buvo trečioj vietoj, šiemet Dainas šeštoj vietoj. O bet šiemet, pavyzdžiui, Dainas yra šeštas, Somas yra 14, o Raizas yra 27. Ta prasme, tai yra 3 mano restoranai 30-uke. Tai kažką darai tikrai gerai. Ne? Tai aš irgi galiu to labai didžiuotis ir džiaugiuosi. Sveikas, Tomai. Sveikas. Tai šiandien mes esam svečiuose pas, kaip čia jūs pavadinti reikia, nei reklamistais, nei... Kūrybinė turinio agentūra. Kūrybinė turinio agentūra, blemba, kaip fainiai vadinasi. Daug sričių už kabinetų. Chocolate. Esam svečiuose, pasižiūrėsim, kaip jie gyvena, pasinaudosim nemokamai paslaugom garantuotai, bus Tomas priverstas. Ir šiaip pasikalbėsim apie tą industriją ir pasižiūrėsim, kas naujo. Žmonės, kai sako užkulisiai, paprastai turi meni daugiskaitą, bet mes turim lygiai vieną užkulisį. A, jūs darot tiesiog transliaciją šią? Taip, taip. O kokiu tikslu? Tai ko nepadarysi dėl tų žmonių Facebook'e, žinai, šokia ir dainuoja kiekvieną dieną. Ai, tai jūs ir specializuojatės į visą digital, ne? Jo, turinio kūrimas, didžioji dalis dalykų yra socialiniam tinklam. Tai toks kiekvieną dieną suki galvo, kaip per nuobodžius dalykus papasakoti įdomiai. Kokios ryties čia žmonės sėdi, ką jie daro? Šarūnas dėlioja visą kūrybą, Ieva su Pauliumi yra dizaineriai, Martynas su Rolandu yra videografai. Šarūnas iš šitos pusės yra šią pirmą savaitę praktikuojasi pas mus ir gelbė su viena kampanija. Justė Ugnė, Virginija ir Rugilė yra projektų vadovės. Tai mes realiai dar turim, dengiam visas turinio kūrimo kompetencijas išskyrus programavimą. Vienintelis dalykas, ko nedaro. Neprogramuojate, ne? Tai nuo kūrybinės koncepcijos iki galutinio turinio, koks jisai tenais bebūtų, viskas nuo iki Z. Reklamos valdymai visi ir viskas. Iki suvartoto turinio, gal taip tiksliau būtų pasakyti. Čia darbuotojus šeriat ar čia klientas jūs? Čia prie to pačio efektyvumo. Nespėjau suslėpti. O padeda jums? Jūs prieš tai nebuvot susijęs liktai su aviacija? Visiškai. Aha. Ir kokiu būdu lėmė, ar tam reikia šiaip specifinių žinių, kokie buvo pagrindiniai iššūkiai, keičiant verslo sritį? Iš tikrųjų, pagrindinis iššūkis buvo įsigilinti tą aviacijos specifiką. Jos tikrai yra. Ir iš bendro įsilavinimo, čia, sakykime, tikrai būtų sunku. Tuose teko tikrai ir paskaityti, ir paklausyti, ir pasimokyti, ir pasižiūrėti, ir perprast. Tai užtrunka tiek laiko, žmogus ne iš aviacijos į aviacijos tematikai, sakykime, taip gerai įsivažiuoja maždaug po metų. Kaip jūs galvojat, va čia paskutiniu metu toks vaizdas, kad lietuviai išmoko kažką gerai daryti su aviacija, ne? Mes turim ir Small Planetą, kurie liktai neblogai performina, ir FL Techniksas, ir tie patys lietuviai sugebėjo Žukovskio oro uostą pastatyti, ar ne? Ir liktai kažką pradėjom gerai daryti, nes iki tol būtų nesėkmės ir bankrotai, ir kas čia nutiko? Aš tai manyčiau, kad gal išmokom. Išmokom tiesiog nedaryti aviacijos biznį. Išmokom tose. Prieš kažkiek tai metų tam tikra, sakykim, jaunų vadovų karta atėjo į aviaciją. Mhm.
tarptautiniai. Ir kaip minėjau, reikėjo truputėlį išmokti, sužinoti, suprasti, perprasti. Ir dabar atėjo tas metas, kai tikrai yra aviacijos augimas rinkos didelis. Keleivių skaičius auga, o keleivių skaičiaus augimas tai reiškia daugiau lėktuvų reiškia daugiau priežiūros. Tai jau kalbu iš savo perspektyvos, ne, aišku, kaip MRO organizacijos. MRO tai yra maintenance ir repair overhaul, kaip sakai, aviacija MRO visiems aišku, tai yra nu, lėktuvų priežiūros bendrovė. Tai va, tai manau, kad paprasčiausiai supratom, subrendom, išmokom. Ir vis dar esame alkani. Jūsų inžinieriai iš naujų detalių sugebėtų lėktuvą nuo nulio surinkti? Ne, manau, sugebėtų. Mes darom tikrai labai sudėtingus remontus. Tai galėtumėt realiai ko nepradėti kurti lietuvišką lėktuvą, jeigu tam matytumėt kažkokią perspektyvą? Nu, sakykim taip, lėktuvo kūrimas ir lėktuvo remontas yra nu, šiek tiek skirtingi taip. Dalykai. Ta prasme, žinot, kaip ir autoservisas gali remontuoti 7 klasės BMW, bet nereiškia, kad jisai gali sukurti 7 klasės BMW. Tai su orlaivės yra taip pat. Tai sukurti manau, kad ne, bet surinkti iš detalių, žinau, kad tikrai. Kokiu esat turėję keisčiausių pageidavimų iš klientų? Keisčiausių? Taip. Nu, va čia klientų zonoj vienas iš tų atstovų, sakykime, vienos avilinės sako, prašau tam PlayStation'e, kuris čia yra, nupirkit man tokį žaidimą. Sako, nu gerai, nupirksim tokį žaidimą, jeigu tu tokio nori. O šiaip keisčiausiai, ne, nėra kaip pasakyti, nu, žinot, visi nori rekomendacijų kokį viešbutį gyventi, visi nori, sakykime, įsinomuoti automobilį, nori, kad mes jums padėtume, tada prašo, aišku, gerų restoranų barų, kur vienam ar kitam mieste, sakykime, kad galėtume rekomenduoti, tada prašo kažkokių, tai žinai, ekskursijų pažintinių. Kokiu būdu reikia surasti vadybininką, kuris gebėtų parduoti jūsų paslaugą? Sunkus čia procesas? Nėra, sakykime, labai lengvas. Ir esminis turbūt skirtumas yra tame, kad jeigu vadybininkas yra prieš tai dirbęs kokiam nors tarptautiniam versle, tai va toks žmogus į aviaciją, sakykime, po metų laikos gali tikrai neblogai važiuoti. Jeigu vadybininkas yra dirbęs prieš tai kompanijoje, kuri užsiminėjo verslu tik Lietuvoj, tas labai jaučiasi. Ir nu, kai kada mes esam priversti atsakyti, nu, nepriimti tokių žmonių pas savo į darbą dėl to, kad nu, mums reikia laiko, nu, tai yra papildomas laikas, per kurį žmogus turi įsikirsti būtent į tą tarptautiškumą. Nes jam sakyti, nu, jeigu jis važinėdavo į komandiruotę iš Vilniaus į Klaipėdą, jam tai būdavo kažkas tai tokio, prasme, mes sakom, dabar va, skris į lėktuvą, jis lips į lėktuvą ir skris į to į Panamą. O techninės bazės jūsų valdomos yra kokiose šalyse? Dabar taip, mes turime Vilniuje Kaune angarus, turime angarą Džakartą Indonezijoje. Ir dabar dirbam ties projektų Kinijoje ir ties projektų Tailande. Planuojate atsidaryti savo techninę bazę ir ten remontuoti? Tai yra mūsų strategijos dalis, todėl kad kai atsidarai techninę bazę, tada klientui nuo, sakykime, bazinio aptarnavimo, kas angaruose vadinasi bazinis aptarnavimas arba angliškai base maintenance, tai nuo base maintenance tu pradedi darbą su klientu ir orlaivį išleidus tu gali jam siūlyti dar visą spektrą paslaugų, kurį mes pas savo turime, o mes iš principo šią dieną teikiam tokias 6 esminės paslaugas. Tai linijinis aptarnavimas, atsiprašau, bazinis aptarnavimas, techniniai mokymai, inžinieringas, varikliai ir komponentų prekyba. O kaip atrodo jūsų standartinė diena? Na, iš principo taip. Iš diena dažniausiai būna, pusė dienos būna, sakykime, suplanuoti sutikimai ir vidiniai pasitarimai. Kiekvieną dieną 11.30 mes turim tokį trumpą daily management meetingą su savo vadovų komanda. Jis užtrunka iki 15 minučių ir mes apsikeičiam aktualią informaciją, apsikeičiam klausimais, apsitariam, kas vyksta. Kartą per savaitę, antradieniais, mes turim tos, vadinu, aptariam weekly KPI'sus, yra nu, savaitinius rodiklius, kur aš pasižiūrėsiu jums tos rodiklius, irgi per 15 minučių, aš suprantu, kaip mums sekėsi vykdyti savo veiklą praėjusią savaitę. Ir, sakykime, jeigu aš kas savaitę tai turiu, tai sakykime, praėjus mėnesį aš turiu jau jausmą, kaip mums sekasi, kokios yra bėdos, ką reikia reaguoti, kaip įdėmesti ir toliau. Nes vėlgi jis susiję su efektyvumu, žinot, kadangi yra, nu, pas mus yra ir gamyba, ir prekyba, ir taip toliau, visus tos rezultatus suvesti į vieną vietą, pateikti finansinę ataskaitą, man atėjus, nu, tai būdavo pakankamai sudėtinga, užtrukdavo 25 dienas. Tai yra, aš žiūrėdavau praėjusio mėnesio rezultatus, praėjus 25 dienom. Kai jis jau nebeaktualus iš principo? Jau, iš principo, nu, pradedi vadovų klausinėti, kaip tau sekėsi kovo mėnesį, balandžio pabaigoje, žiūri tą klapsį akim ir nu, nelabai ką atsimena, prasme. Ir tai tikrai yra visą laiką, kaip sakyt, nu, važiavimas į priekį, žiūrint į galinio vaizdo veidrodėlį. Šią dieną mes mėnesį uždarom per 12 dienų, antra dvigubai greičiau, stengiamės dar ir kadangi skirstyta yra tai kas savaitiniai, sakykime, veiklos rodikliai, tai supratimas, kaip sekasi, kas vyksta, kokios bėdos, į ką reikia reaguoti, tai yra, nu, taip.
Tai va, tai, tai aišku, tai, nu, žinot, didelėje kompanijoje labai dažnai pagrindinė problema būna komunikacija. Ir, sakym, dažnai vadovai nueina tokiu keliu, kad nurenkasi kartas per savaitę, pirmadieniais ir ten 3-4 valandas įsisėdė diskutuoja. Manyčiau, šitai šiek tiek jau yra pagyvenęs reikalas, todėl kad atgyvenęs reikalas, todėl kad bent jau aviacijoje tai yra viskas vyksta labai dinamiškai. Ir jeigu, sakykim, koks nors mano vadovas turi klausimą, kur reikia apsvarstyti, sakykim, ir laukti jam pirmadienį, nu, jam nebereikia. Pirmas dalykas pas yra duris visai atviras, vienas momentas. Antras momentas, nu, mes renkamės kiekvieną dieną ir galim su tą informaciją greitai apsikeisti, apsitarti ir panašiai. Jeigu reikia kažkokio atskiro pasitarimo, pasiskiriam laiką ir sėdam išnekamės. Supratau. Tai turi tą susirinkimą 11:30 ir kaip po to jūsų dieną dar tęsis? Būna vėlgi susitikimai su kokio nors ten darbo grupės, tai gali būti susitikimai su klientais. Gali būti conference call'ai visokie, kurie ten tęsiasi ir valandą, ir dvi, ir taip toliau panašiai. Kiek verslų dabar yra tavo portfolio? Tai nėra verslai, tai yra vienas, jo, yra vienas verslas. Nu, jau turiu 8 ir dar viena vieta laukia. Oh, tai mes pradėjom nuo tokio mažo bariuko kaip Plumbum. Plumbum, taip. Kuris yra Vilniuje? Jis yra Smetonos gatvėje. Jis toks yra toks. Pakankamai undergroundinis. Tada jau, kadangi man ten nelabai buvo vietos kaip pasireikšti, nes ten yra pakankamai paprastas formatas, mes atidarėm su partneriu, atidarėm restorano Time, kuriame mes dabar išsėdėm. Sąjunginis mūsų projektas buvo restoranas Dine, nes mūsų žmonės, kurie ateidavo čia, sakydavo, čia žiauriai faina, viskas labai gerai, bet mes norim truputėlį tos tokios solidesnės aplinkos. Ir mes su Arminu pasitarę sakom, reikia tada žmonėms sukurti tą atmosferą. Atsidarėm restoraną Dine Gedimino prospekte. Ant bankrutavusio restorano realiai pamatų. Nebijojot, ne? Tai aš dėl to ir paminėjau dabar. Nes Plumbumas irgi buvo ant bankrutavusio baro pamatų. Tada restoranas Rise, kuris papuolė šiemet į 30-uką, vienintelis iš vis iš Azijos virtuvės, papuolė į 30-uką, jisai irgi ant bankrutavusio restorano pamatų pastatytas. Ta prasme, aš visiškai nebijau, nes žmonės sako, reikia labai pasirinkti vietą, reikia srautuose. Jeigu tu esi srautuose, tau nebereikia kūrybos. Tu gamini masinį produktą, viskas. O kad žmogus pas tave ateitų, tai reikia būti truputėlį nuo srauto. Tai mes pasirinkom tą blogą Gedimino prospekto pusę, kur srauto nėra, bet dabar kiti ir sako, kad jūs dabar jau generuojate ten srautą. Iš kur tu atsiradai restorano versle? Buvai šefas ar nuo ko viskas prasidėjo? Nu, aš virtuvėje jau, jeigu skaičiuot, nes dabar aš iš tiesų ženkliai mažiau gaminu, aš labiau kuruoju ir prižiūriu ir toks esu toks vaikščiantis testeris, žinai, kuris testuoja, pataria, padeda, pasirūpina. Tai aš vis tiek virtuvėje esu jau 27 metų. Kodėl aš nuėjau į savo verslą, tai visi to nori, aišku. Visi, kiekvienas šefas svajoja apie savo restoraną, kol nenudega. Aš gal išmokau jau viso to ir dėl to aš nenudegiau. Tikrai mano nei viena vieta nėra, kur aš sakyčiau, velnias kaip blogai, kažką darom arba užsidarom. Yra vienos geriau važiuojančios, kitos prašiau važiuojančios, bet aš ne vietą kaltinu. Aš kaltinu savo per mažą indėlį arba personalą per mažą indėlį. Bet vėlgi negali kaltinti personalą, nes tu kietas šefas esi tiek, kiek kieta tavo komanda. Kiek pinigų reikėjo nuo startui pirmajam? Taip sąžiningai pasakysiu, mum labai pasisekė, nes mum beveik viską įrengė viešbutis, mes laimėjom konkursą. Aha. Mum labai pasisekė. Bet aš galiu drąsiai pasakyti, kad be 200 tūkstančių restorano net nereikia bandyti atidarinėti. 8 restoranai. Kiek žmonių per visus 8 restoranus dirba? Kol nebuvo picerijos, buvo apie 140, dabar negaliu tiksliai pasakyti. O apyvarta šiaip grubiai visų yra? Šių metų mes dar neskaičiavom, bet apie 3 milijonai sudaržu. 3 milijonai. Kiek dar pats esi vyrėjas ir kiek esi jau vadybininkas? Šiaip iš principo aš kiekvienoj vietoj būna taip, kad atsistoju padirbėti. Bet daugiausia aš valdau srautus visus. Visas kryptis išdėlioju, kaip reikia dirbti, ką reikia daryti. Žiūrėk, mes visada padarom tokį mini verslo modeliuką, ne? Tarkime, sugalvojom, kad mes norim atidaryti rytoj restoraną Tauragėj. Kokią sritį tu rekomenduotum atkreipti dėmesį, kokia tai galėtų būti virtuvė, kiek pinigų tam reikėtų pasiruošti ir kada tikėtina galėtumėm atsipirkti? Čia reiktų, pirmiausia, reiktų, mano akimis, tai pradžia yra tokia, važiuoju į Tauragę, pavalgau 3-4 vietose ir nusprendžiu, pirmiausia, ar jie turi apskritai kokybišką kažkokį produktą. Tada be abejo žiūri, kokioj vietoj tu norėtum atsidaryti.
Tada ieškausi šefo. Nes tai yra pagrindinė, kad šefo, stengčiausi ieškoti vietinio. Bet šefo su matematiniais skilsais, o ne su kūrybiniais. Nes kurti už svetimus pinigus yra, žinai, labai labai paprasta iš tiesų. O kurti už savo pinigus, kai tu pats perki produktą, yra žymiai sunkiau ir sudėtingiau. Nes tu kartais, tu negali įpirkti kažkokios prabangios žuvies vien dėl to, kad tu negali įpirkti. Nes tu pats už savo pinigus negali įpirkti. O pavyzdžiui, už verslininko, kuris investuoja į tai pinigus, negi man gaila, aš perku pačią brangiausią žuvį ir pagaminu patiekalą ir net nežinau, už kiek jį parduot. Nes mano akimis 90% klaidų verslininkų, tie, kurie neturi nieko bendro su virtuve, yra žinomo kažkokio šefo pasirinkimas, kuris atidarys jau 25 restoranus, bet nei vienas neveikia tas restoranus. Paminėjai 200 tūkstančių eurų, bet Tauragėje turbūt neprireikia. Ne, aš abejoju. Vėlgi, bet žiūrint, aš kalbu apie tokį jau truputį fancy restoranėlį, bet nedidelį. Tokį fancy gražų restoranėlį, kokių 40-45 vietų. Nes vien virtuvės įranga, jeigu mes kalbam apie gerą kokybišką virtuvės įrangą, kurios nereikia tvarkyti kas 2-3 metus kapitaliai, tai yra nu, apie 50 tūkstančių eurų vis tiek tu išleisi. Tada stalai, kėdės, spintelės, vazelės, peiliai, šakutės, taurės. Mes gyvename. Somo pirmas vyno užpirkimas buvo už 40 tūkstančių eurų. To nieks nepaskaičiuoja. Nu, ta prasme, tai yra, kaip mano vienas pažįstamas sakė, sako, žinai, šitas verslas yra pagal sunkumą antras po aviacijos. Ir aš taip kažkaip sakau, nu ne, baigtų, taigi aviacija, gitakoja viskas, oras, visa kita, žiūri mane, sako, jo, o tau, ir sakau, nu venės tikrai, man irgi ir oras įtakoja, lietus, saulė, pirmo šiltos dienos, restoranas tušęs, dėl to, kad visi nori sėdėti lauke, žinai, lietus, visi į vidų. Bet tada, jeigu lietus, gal kažkas iš namų net nenori išėti, žinai, ir va taip, tu va taip ir balansuoji, jis yra turbūt vienas iš nestabiliausių verslų. Virtuvėje yra labai daug procesų, ar ne? Ir, nu, vyksta totalus multitaskingas, bet kažkodėl, ir, nu, multitaskingas nėra stiprioji vyrų pusė, bet kažkodėl mes matom restoranų valdyme dažniausiai vyrus. Kodėl? Sunku dabar pasakyti, aš manau, kad yra moterų puikiai susitvarkančių irgi su restoranais. Gal tiesiog, nu, jeigu grįžtų į ten, tarkim, 25-30 metų atgal, tai, ta prasme, požiūris į vyrėją niekada nebuvo kaip, ta prasme, vyras, vyrėjas, tu ką? Vyrėjas? Taigi čia bobų reikalas. Tai, kai aš pradėjau dirbti virtuvėje, tai realiai aš buvo vietų, kur aš buvau vienintelis. Toks lakstantis 16-metis berniukas tarp nu, 50-mečių moteriškų. Tai, kurios įmo drąsiai pakelia 30 litrų puodą, pastato ir visa kita. Bet laikui bėgant tai pasikeitė dėl to, kad nu, nebe tokios jau stiprios tos moteris šiais laikais, o aš taip galvoju tiesiog. Ir nu, tai tas darbas iš tiesų labai labai sunkus. Ir užtat, ir man atrodo, kad šitoj vietoj vyrai yra, nu, nenori dabar būti toks, kuris kažką turi prieš moteris, bet man atrodo tiesiog, nu, per daug sudėtinga šitas procesas, kad jį perleist moteriai tiesiog. Moteris turėtų daryti kažkokius estetinius dalykus, o konditerija, nors vėlgi vyrų konditerių irgi daug yra, nes karštis visa kita. Bet, tarkim, kažkokia šaltam cekia man moteris labai patinka, karštam cekia, nu, tu prakaituoji, tu tampi toks truputėlį storžėvis, žinai, nes nu, visi vyrėjai yra ir keikūnai, ir mėgsta pašnekėt pakeltų tonų ir visą kitą. Dabar keičiasi viskas, dabar sakau, kaip ir, nu... Kada Lietuva turės savo pirmą Mišelino žvaigdę? Pradėkime to, kad labai gerai pasakyta, Lietuva, ne kuris nors vyrėjas, o Lietuva, nes reikia iš pradžių prisikviesti Mišeliną, o tai kainuoja. Ir mes kartu nesusimesim tam, kad pasikviesti Mišelino ekspertus. Ta prasme, iškvietimas kainuoja ir jie pravažiuoja Lietuvą ir išsirenka tada. Toks modelis. Nu, taip. Kiek man tenka žinoti, tai tokiu formatu. Jie, tu turi jiems sumokėti už tai, kad jie pas tave atvažiuos. Ne pas tave, kaip pas tave, kaip pas žmogų, bet kaip pas tave, kaip pas valstybę. O Mišelino žvaigždę gauna šefas ar restoranas? Abudu. Ir iš tiesų, man atrodo, jeigu aš neklystu, tai tau išėjus iš restorano, tu tik esi, tu nebesi Mišelinis šefas, tu esi kažkada turėjęs žvaigždę. Bet negali, tu nebeturi jos. Ne, bet restoranas irgi netenka, dėl tavęs irgi netenka žvaigždės iš tiesų. Ką tu galvoji apie restoranų franšizę? Čia pasigirt?
Pabandyk. Ne, nu aš ne vieną kartą esu gavęs pasiūlymus. Bet nu, aš nelabai suvokiu. Nes, okay, aš parduodu frančizę. Bet tai tada aš laužu iš karto susitarimą, aš keičiu savo restorano pavadinimą visą kitą. Nes jeigu tu nenori, kad aš dalyvaučiau toje frančizėje, tai aš nesutiksiu niekada. Nes, nu, kaip aš dabar turėsiu dar vieną kažkokį to pačio pavadinimo restoraną, bet jo neprižiūrėsiu. Nu, nesąmonė. Vadinasi, frančizė turi būti su manim. Kad aš būčiau kažkoks įtakingas tam restorane žmogus, kuris galėtų, kurio klausytų, ir kuris galėtų ten kažkaip įtakoti visiem vidiniam kažkokiam dalykam, būti įtakingi iš to dalyko. Tai va. Tada taip. Supratau, bet žodžiu, jeigu tu nedalyvauji, o tik tai parašai manual ir atiduodi toks modelis. Tai tada nebent į kitą šalį. Bet net į kitą miestą aš nenorėčiau, jeigu tai yra Lietuva, nes nu, aš matau daug patirčių, kai žmonės parduoda savo, ta prasme, kažkas pasiūlo jam pinigus už antrą dublį va tokį, žinai, ta prasme, antrą tokį patį restoraną, ir jisai nustekeno to pirmo restorano vardą. Kokia turėjai didžiausia krizė savo versluose? Buvo kažkoks momentas? Ne. Didžiausia krizė šiaip yra turbūt tavo pačio galvoj susikurta, arba nesusikurta, tiesiog taip atsitinka. Tai tokių buvo, kai tu galvoji, kodėl, kam. Kai mes atsidarėm taimą, tai buvo tas momentas, kai pusę metų mes su Arminu iš vis neišeidavom iš čia. Nes aš pats dirbdavau pusyčiuose, 7 valandą mes jau pradėdom pusyčius, tai aš būdavau nuo pusės 6. Tada 11 valandą čia dar yra žmonių, tu jau visiškai be jėgų, tu jau galvoji apie rytojų. Tada rytoj tu atsikėlęs, jau ryte galvoji, kas bus dar kitą dieną, nes tu supranti, kad tavo resursai senka. Ir tada tu galvoji, velnės, ar tikrai taip turi, nu taip reikia dirbti, kad kažką išdirbti. Duok tada iš savo pusės 3 paprastus patarimus žmogui, kuris dabar abejoja, jam atsidaryti savo restoraną ar ne? Tai pirmas, išanalizuoti, ko reikia miestui, tada rimtas geras šefas. Ir iš principo, jo, ir tada gal lokacija tada irgi šiek tiek, kadangi tau, nu, tai būtų svarbu, aišku, labai kas yra svarbu, kad prie restorano būtų parkingas, nes kažkodėl tai lietuviai labai mėgsta į restoraną važiuoti mašina. Kas mane labai stebina ir liūdina iš kitos pusės dėl to, kad nu, tada jisai negali pasimėgauti vynu, nes ne, aš žvairiu ir sakyta, jis valgo maistą, užsigeria vandeniu, nu, jis praranda dalį viso to malonumo. Ar jūs pykstat, jeigu jūs kas nors pavadina reklamos agentūrą? Ne, tai reklamos agentūra, taip visoje klasifikacijoje komunikacijos yra garbingiausia pozicija. Daugiausiai kūrybos ir daugiausiai įtakos kampanijai. Aha. Tai čia mūsų atveju, manau, kad jeigu nu, skaitmeninė agentūra paprastai yra matoma kaip nišinis toks production house'as, pavadinkim taip, nu tik viena siaura sritis atrodo. Tai jeigu kažkas pavadina reklamos agentūrą, tai čia yra komplimentas. Jūsų kontoros verslo esmė. Paslaugos esmė. Kūrybiškai papasakoti apie nuobodžius dalykus. Ar jūs koncentruojatės kažkokius didelius verslus, ar jums nesvarbu, ar... Kas jūsų target? Mes koncentruojamės į didelius verslus, bet čia kažkaip istoriškai yra susidėlioję. Tiesiog požiūris į viską skiriasi. Taip, jeigu pradėti nuo toliau, tai reikia pradėti nuo to, koks yra produktas ar paslauga ir kas yra potencialus klientas. Ir jeigu jisai patenka į tą daugumos mėgstamą, kurio aš mėgstu, iš kurio aš labai mėgstu šaipytis apibrėžimą. Mes kažką parduodame 20-40 metų amžiaus auditorijai, tai visi suprantam, kad auditorija kiekvieną dieną ten po 4-5 ir daugiau valandų praleidžia žiūrėdami į ekraną. Tai vat mūsų darbas yra paimti jūsų produktą arba paslaugą, sugalvoti, kaip kūrybiškai jį pristatyti ir atsirasti ekranį, kurį žiūri vartotojus. Ir nepraskrolintų pro šoną, bet pažiūrėtų turinį iki galo. Dabar iš tikrųjų nu, visi verslai, kai kalbi apie digital marketingą, pirmiausia mintis tai turbūt yra Facebookas ir Google AdWordsai. 2 tokie tipiniai dalykai, ne? Visi juos žino, visi juos naudoja. Bet Google AdWords kasmet ten kokį 20-30% turbūt pabrangsta, visi juos naudoja, vis daugiau naudoja, nu ir iš principo aš galvoju, kad tai niekur neveda. Kas bus tas sekantis, žinai, ką reikia atkreipti dėmesį, investuoti, ar tavo nuomonė yra kitokia kažkokia? Aš tai manau, kad veda, nu ta prasme, čia yra socialiniai tinklai ir AdWords'ai tokias reprezentuoja visiškai skirtingas komunikacijos šakas. AdWords'ai tai yra žmonėms, kurie turi labai aiškiai išreikštą poreikį ir kažko ieško, tu tada nori jiems kažką tai pasiūlyti. Socialiniai tinklai yra labiau apie vartotoją, kuris tikrai ne reklamos atėjo pasižiūrėti, o ten eilinį kartą pasigirti kažko, pasidžiaugti ir paskaityti, kas ką iš draugų nuveikia. Ir tu labiau nori jam kažką pasakyti, negu kad jisai nori girdėti. Tai vienu atveju yra toks traukimo formatas, kitu stumimo.
Tai yra, nu, dvi skirtingos, skirtingiam radikaliai produktam ir kontekstams skirtingiams kontekstams tinkami dalykai. Jeigu žiūrėti, kas toliau, tai galima žiūrėti į tas kartas, kurios ateina. Tai kartos, kurios ateina iš paskos, nu, vat paskui milenijos susateinantį Z kartą, kur vyriausiams yra ten apie 20 metų, jų turinio vartojimo įpročiai yra, nu, dar labiau įtempti negu mūsų, dar daugiau turinio. Serialų sezonai vienu prisėdimu, 5-6 valandos aktyvaus ekrano laiko, 100-105 kartų tikrint telefoną per dieną, tokios visiškos dėmesio nekoncentracijos ir šokinėjimo nuo taško A iki taško B. Bet tiek, kas yra įdomiausia ir ką vat reikės išmokti ir kas tikrai bus kitaip, tai tiek milenialsai, kurie, nesakyčiau čia toli gražu, kad naidinėja, nu, bet jau, sakykime, dauguma jos yra perpratę ir ypatingai Z karta ateinanti, abi dvi šitos kartos turi tokią, nu, iki kaulų čiulpų įsišaknijusią neapykantą tradicinį rinkodarą. Kitaip sakant, visam tam, kas daugumai komunikacijos žmonių yra, nu, visiškai komforto zonai. Graži nuotrauka, šūkis kūrybiškai skambantis, kaina, pirk. Labai daug tokios reklamos šiandien yra. Nelabai nedžiugina, bet jos yra labai daug. Tai vat ateina hebra, kurie sako, ačiū, bet ne. Viskas yra sveriama per asmeninę prizmę, kaip tai įtakoja mano įvaizdį. Ir racionalumo ten yra nedaug, labai daug spontanio pirkimo. Ir labai daug sprendimų yra paremama emocinė vertė, ne funkcinė, ne produkto funkcionalumas. Ten patogumas ir kažkas, bet būtent emociniai pridėtiniai dalykai. Kiek įvaizdžio čia taškų turėsi, čia į ant bangos ar ne, čia paskui tendencijas ten ar ne, nu, krūva kažkokių dalykų, kurie, arba galų gale mačiau reklamą, kurioje žmogus, kuris man patinka, darė dalykus, kurie man yra įdomus. Ir tai yra visiškai pilnai pakankamas dalykas nuspręsti rinktis vat šitą produktą. Supratau. Grįžtant dar prie verslo pačio, nu, vat, kaip jūs pradėjote. Kaip tu pradėjai, kaip pasirinkai partnerį, reikėjo tam pinigų startui? Tai šitoje agentūroje tai mane pasamdė kaip samdomo vadovo, tai prasidėjo viskas nuo to, taip reikėjo rebrandinti buvusią agentūrą, tikrai buvo talentingų žmonių ir fainos hebros, bet reikėjo įpūsti naują gūsį gyvybės ir išspręsti ten konkrečias problemas. Tai labai aišku, man buvo nuo pirmos dienos, kad reikės rebrandinti, keisti pavadinimą ir keisti visą įvaizdį, nes su tuo pačiu pavadinimu iškomunikuoti pokyčius tiesiog bus neįmanoma. Nu ir ten truko, kadangi dabar net nepasakysiu tiksliai kiek, bet sakykime, iki 20 žmonių buvo man perimant agentūrą, tikrai ten ne visi joje liko, švelniai sakant, ir daug buvo kaitos, kol nusistovėjo viskas ir kol galų gale paaiškėjo, ką iš viso spektro, kur mano žinioms tuo metu jau buvo daugiau negu 2 metai senumo, nuo tada, kai aš buvau išėjęs iš industrijos. Tai man tas iš dalies išėjo į naudą, nes aš turėjau progą ištraukti galvą iš kibiro ir pasižiūrėti naujo mokymį viską. Ir tas pirmas įspūdis buvo toks, kad visi tebe kalba websaitais ir kampanijom, nieks nekalba apie social media kažkodėl. Nu tai pakalbėkime apie social media. Ir tas tikrai pasiteisino. Kas atsitiko paskui, tai praėjus, nežinau, keliem čia kokiem 4-5 metam, nusprendėm su partneriu dabartiniu išsipirkti tą agentūrą ir dirbti savo. Kai turi daug laisvės ir visiškai ten, nežinau, įtakoja visus procesus ir viską darai ir atsakai už visas negandas ir visus kitus dalykus, tai galima tą patį daryti savo. Koks yra rinkos vidutinis įkainis reklamos agentūros už valandą? Sviruoja tai tarp 50 ir kokių 100 eurų. Reikia dar turėti omeny, kad ne visi darbai vienodai ir įvertinami. Nu, kūryba yra normalu, kad yra ten maksimalus tarifas. Koks nors techninis darbas, nu, nėra normalu, kad yra ten maksimalus tarifas. Tai aš sakyčiau, kad vidurkis yra kokie turbūt 50-60 eurų gal. Tai kaip paprastai pamatuoti reklamos efektyvumą? Čia gerai nupirkau ar blogai nupirkau? Priklauso, sakau, dar kartą, koks yra tikslas. Jeigu, sakykime, tikslas yra visada uždirbti pinigų, gauti lydų, gauti klientų. Nu tai vienas iš parametrų, kuriuos daugiausiai rinkodaristai matuojasi, yra taip vadinamas net promoter score, kuris atsako į klausimą, kiek tikėtina, kad rekomenduotum šitą produktą arba paslaugą kitiems, ten savo šeimos nariam, draugam ir taip toliau. Tai vienas iš dalykų, kurios komunikacija tikrai smarkiai, nu ir visa produkto patirtis iš tiesų labai smarkiai įtakoja, yra būtent šitas parametras. Tai čia yra vienas iš būdų matuoti, ką supranta dauguma rinkodaristų. Antras būdas, sakau, jeigu leidžia infrastruktūrą tą padaryti, galima žiūrėti, kaip pasikeitė pardavimai. Padidėjo, pamažėjo, pelningumas padidėjo, pamažėjo. Iš kur atėjo, iš kokių kanalų atėjo srautas, perka kokius produktų tipus, pelningesnius ar mažiau pelningus. Medžioja nuolaidas ar žiūri naujausius dalykus. Užsisakinėja iš anksto, kad būtų pirmas, ar perka paskutinis, kad gautų geriausią kainą. Ta prasme, čia tų, tame 20-40 metų amžiaus tikslinės auditorijos apibrėžime yra ant tiek radikaliai skirtingų žmonių su tokia radikaliai skirtinga elgsena, kad bus iš visų paminėtų pavyzdžių, turbūt bent po, ten aš nežinau kiek. Tai reikia žiūrėti pilną kontekstą, susitarti, kas yra rezultatas ir tada atitinkamai pamatuoti. Ar padės uždirbti daugiau pinigų, jeigu viskas kitkas yra paruošta, tai padės. Jeigu gerai padarysim, tai padės. Kas tau yra idealus darbuotojas, už kurį mokėtum tiek, kiek jis paprašytų? Gal pasakė, kad padarys ir padarė? Tiek užtenka, ar ne? Ta prasme, tas tiek užtenka, čia yra nesveikai daug.
jeigu žiūrėti, vėlgi čia prasideda, mano laikais taip nebūdavo žanras, bet aš atsimenu laikus, kai atėjęs į naują sritį, kur deklaruoja, kad yra žiauriai įdomu, neapsiversdo liežuvis pasakyti vadovui, kad kažko nemoki. Nu tikrai neapsiversdo. Ta prasme, jeigu kažko nemoki, tai sėdi per naktį ir žiūrėk, jau biški moki ryte. Ir kitą dieną dar daugiau moki, ir dar daugiau moki, ir dar daugiau moki, kol galų galėjau pradėti mokėti. Dabar tikrai pasitaiko daug tokių pavyzdžių, kur jeigu nemoku, tai nu ką, atsistoju ir išeinu ir viskas. O rytoj tada toliau žiūrėsim, kaip čia viskas. Mes turim projektą Proto Industrija, ne, mūsų YouTube'inis kanalas. Ta. Ar tu galėtum taip trumpai padėlioti, į ką mums labiausiai atkreipti dėmesį, kiek mums laiko užtruktų ir kiek reikėtų pinigų, jeigu mes nuo šiai dienai turim netoli 1000 subscriberių, o norim 25 turėti, ne? Reikia žiūrėti, kam tas turinys yra aktualus ir kas tą turinį vartoja. Ir ar nėra taip, kad tas kanalas yra nišinis ir ten kokie 25 tūkstančiai, tai čia yra visa verslo bendruomenė Lietuvoje. Taip, aš manau, kad čia taip ir yra. Nu, tai reiškia, yra super nišinis kanalas, sveikinu, bus labai sunku. Pirmas dalykas, ką reikia daryti, kas padeda išplėsti truputėlį vartojimą, tai man atrodo, yra toks angliškas terminas relatability. Va, tu žiūri turinį ir jis tau arba... Tu tą patinį save su to ar ne, aktualu čia man ar ne. Ir tas formatas dabar pateikimo, nu tai vat visai kaip ir verslo bendruomeniai, ten nežinau, paklausyti žinių radio, ar ne, paskaityti verslo žinias ir panašiai. Nu toks yra tipažas žmonių, ar ne, aš pats labai džiaugiuosi, su dideliu malonumu tą darau ir viskas fainai. Bet skamba kaip nišinis dalykas. Jeigu imti atskirus reportažus, jie yra ten ir atskirom temom, ir atskirom sritim, ir atskirom amžiaus grupėms, ir atskiro tipažo žmonėms, ir staiga ta auditorija pasidaro potencialiai gerokai platesnė. Galbūt nebus įdomu absoliučiai viskas, bet kažkas bus įdomu. Tai man atrodo, šitoje vietoje lengviausias būdas plėsti yra kalbinami žmonės, dalis žmonių, kurios kalbinat, yra autoritetai ten galbūt verslo bendruomeniai, kiti gal dar tik nori būti kažkokiais tai autoritetais. Tai jie, kiekvienas iš jų turi savo kažkokią auditoriją, kurie jo stebi, žino ir seka. O kiek galvoja pinigų prireiks, kad mes vat, išviešintumėm savo projektą iki 25 tūkstančių subscriberių? Pinigais čia sunku yra pamatuoti. Jeigu yra kibiras pinigų, gali aišku užpilti ir žiūrėti, kas gausis. Bet prieš pilant pinigus reikia pasižiūrėti, sakau dar kartą, kuris pristatymo formatas laidos yra paveikiausias ir kokiam segmentui tą daryti ir kokiose platformose tą daryti. Ir paaiškės, kad tas 25 tūkstančių sekėjų rinkimas ten turės būti komunikuojamas per visą krūvą skirtingų platformų, skirtingų formatų. Vat jau turi dabar patys ten 45 minučių intervą, pilną pasikalbėjimą, ką ten su dideliu malonumu galima pasižiūrėti. Ir turite pačią laidą, kur yra ten 3 ar keli pokalbiai po kažkiek tai minučių. Galbūt yra laikas pasidaryti dar ir ten minutės ar pusantros trukmės formatą, kuris ten galėtų būti tinkamas kokiam nors Instagramui, pavyzdžiui. Arba tam pačiam Facebook'ui su traileriais. Ne tiesiog sveiki, mes jau turime naują video, kuris vėlgi atrodo, kad nu tai čia apie verslą, čia tikriausiai ne man, nes ašgi nesu čia versle. Bet galbūt kažkokios turinio kasniais pakarpius ir išnešus į kitas platformas pavyks užkabinti ir platesnius žmonės. O jau pasižiūrėjus kampus pristatymo, kurie yra efektyvūs, tuomet galima skaičiuoti, kiek čia galėtų kainuoti. 1000 žmonių grubiai Lietuvoje, jeigu socialiniuose tinkluose pasiekti, gali kainuoti nuo 0,5 euro iki 1 euro, sakykime taip. Taip, toks normalus. Pasiekti, bet... Su vienu turinio kasniu. Klausimas, kokia jų dalis sureaguos į tą turinį. Ateis į kanalą ir užsiprenumeruos. Pabaigai mes turim tradicinę rubriką Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Kas nutiktų, jeigu uždraustume reklamą? Būtų liūdna. Čia yra didelė labai kultūros dalis. Ne visa toli gražu reklama, bet dalis reklamos labai smarkiai įtakoja kultūrą. Ta prasme, įveda naujas tendencijas, supažina su nauju turiniu, ta prasme, su naujom asmenybėm, su krūva dalykų. Kaip tu galvoji, kuris Lietuvos restoranas be taviškių yra labiausiai vertas Mišelino? Tai yra džiaugsmas vienareikšmiai, kaip mano formatas. Monai Klaipėdui irgi labai tempia. Liutauro gastronomika irgi ten yra fantastinis maistas. Kokia klaida yra neatleistina vadovų? Jeigu kompanija turi pajamas iš vieno kliento daugiau negu 50%, ir klientas sėdi ir nieko nedaro, manau, yra neatleistina klaida. Nes tas klientas nutrauks sutartį, tą kompaniją reiks uždaryti. Kiek tau daugiausiai yra tekę palikti arbatos? 50 eurų, bet litais... Ai, nu panašiai, litais aš esu palikęs virš 300. Trys dalykai, į ką atkreipi dėmesį, matydama žmogų pirmą kartą? Minčių raiškumas, kaip aiškiai sugeba suformuluoti ir turbūt viskas. Jeigu Elonas Muskas pasiūlytų jums darbą, ar sutiktumėte dirbti? Nu, priklausinu to, ką jis man siūlytų. Tosiami dėl to, kad jis Elonas Muskas, aš turėčiau pasidirbti. No, ne argumentas. Koks fast foodinis tinklas tau labiausiai? Aš nežinau, apie ką mes kalbame. Kaip tau atrodo? Ką tavo žmona atsakytų, jeigu paklausčiau, kokie pagrindiniai privalumai gyvenant su reklamos kūrėjų? Jokių. Jeigu galėtum pasirinkti bet ką pasaulyje, bet kurį žmogų, su ko norėtum papietauti?
su Marko Pervaitė norėčiau. Kokį žodį labiausiai norėtumėte išgirsti apie save iš savo vadovo? Kokį žodį? Šaunuolis. Tai ar įvaizdis yra viskas? Manau, kad visiškai viskas. Įvaizdžio nėra net galimybės pabandyti. Ir pabaigai. Jeigu turėtum vieno noro išsipildymą, koks tai būtų noras? Nu, bet ir klausimai. Nenoriu nieko keisti savo gyvenimą. Vat norėčiau taip viskas, kaip vyksta, kad taip ir išliktų. Super atsakymas. Ačiū. Ačiū jums. Po trečios laidos iš tikrųjų sulaukėm nemažai komentarų, tiek po pačiu video, tiek asmeniškai gaunam. Ir mes tikrai juos skaitom ir kreipiam dėmesį, mūsų bendruomenė nėra dar didelė. Ir kiekvieno nuomonė mums yra labai svarbi. Rašykit, negailėkit, dalyvaukit šitam judėjime, mūsų komanda tai vertina, tai juos motyvuoja, motyvuoja ir mane. Tam kartai tiek, iki kito karto. Iki.